Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai. Dar viena BCF LKL dvikova jau visai netrukus. Tiesioginė transliacija, kurią pristato Antėja. Išjudinamas kamuolys, ten stepautinę gynybą darė Lavrinovičius, galiausiai išsikeičia. Šiuo Mindaugo Girdžiūno, tai bus tolimas metimas. Aukštaūgis iš Brazilijos neblogą mačą turėjo su Vilniaus Rytu. Ten žaidė nemažai minučių, sužaidė geriausias. Visus šitus naujus dėsnius Latvius kol kas. Kaip gerai vaikšto kamuolys Neptūno atakoje, Girdžiūnas iš kampo visiškai laisvas. Gediminas Petrauskas. Reikia pakelti ranką Rodrygešui, nes vėl taip atsitiks. Nerašyti krepšinį. Lieka prie Girdžiūno Rafa Rodrygešas. Rodrygešas jau dabar pakelia ranką, iškart dividendai. Ten atėjo pagalba ir Žagaras, šis greitajame pūlime. Marcinkevičius, dar du taškai. Tikras žaidikas. Girdžiūnas, dar viena. Čia yra nenormalu. Fantastika. Duoda labai pavojingas žaidėjas. Ojojoj. Aikštėje, čia mato Vaitkaus metimas, kai reikės etapas Prienuose, bet proga atsigauti prieš šventes jam Kėdainių komandoje. Duala iš toli, pataiko. Lambrechtas. Ateina dvigubą gynybą. Lambrechtas yra geras kūrėjas, gerai nusimeta ir Nevėžiai susiveržia į priekį. Taip yra, bet gal kažkokia kinetika krepšinio. Čia geras žygio prasiveržimas po krepšiu. Trūksta disciplinos. Agresyvus gynyboje Kėdainių krepšininkai. Žagaro perdavimas į priekį. Lavrinovičius. Malmonis. Jonavičius čia pakabintas. Kamuolys Austinui Vailiai. Dabar pirmieji Austino Vailiai taškai šiose rungtynėse. Geras perdavimas tenais Lambrechtui. Gynyba Deivisonas tiesa nepataiko. Laisvo metimo aliupas. Jau galvau, iškart mesdamas nusisuks ir eis jau link kitos aikštelės pusės. Čia Eurostepas Žagaro. Kaip greitai pereina. Marius Volinskas. Niek čia nestabdo, tenai Žagaras gauna ir vėl du taškai. Šoka dešinę koją. Pabaigos pasirodys Girdžiūnas vėl aikštėje. Vėl šio trolas guščio, vėl laisvas metimas Vaitkus iš toli. Pataikoma tas Vaitkus ir vėl gustys. Lavrinovičius priėmė kamuolį, jis dar kartą iš toli. Duoda ir metinų, viskas paprasta. Šį kartą prie guščio liko Žagaras. Ir Girdžiūno, 3 taškai iš toli. Girdžiūnas dabar su kamuoliu, jo reidas ir... Ir du taškai. Valio. Manau, net žiūrovai. Turnyro lentelė. Turnyrinės lentelės kaimynai. Taip, būtent dabar išsilygina pergalių ir pralaimėjimų santykių. Abi komandos 86-79.